Kaip karas Ukrainoje atsilieps maisto tiekimo grandinėms? Tai yra šiandienos pokalbio tema ir pokalbio dalyviai yra Kristina Šermukšnytė-Lešiūnienė, AgriFood Lithuania direktorė ir Giedrius Bogušinskas, Lietuvos maisto eksportuotojų asociacijos Litmea direktorius ir Lietuvos klasterių tinklo prezidentas. O pokalbį leiskite pradėti nuo trumpos statistikos, kuris skelbia, kad 70% Ukrainos teritorijos sudaro žemės ūkio paskirties žemė. Ukraina užima didelę dalį pasaulio kukurūzų, miežių, saulėgrąžų sėklų rinkos. Tad kyla klausimas, kiek stipriai kritusi šių produktų pasiūla paveiks pasaulio maisto sistemą. Tai iš esmės Ukraina yra Europos aruodas ir jeigu taip tai yra ir geografiškai, ir sąlygų prasme pagrindinė šalis, kurioje sektorius, maisto sektorius, ypač sektorius, sakykime, yra stipriausias ir daugelis Europos tiekimų buvo sukoncentruoti ukrainietiškos žaliavos perdirbimą Europoje ir galutinio produkto pagaminimą. Nemažai buvo ir kontraktų, aišku, jie ir tebėra, sakykime, tai yra kompanijos turi fiksuotas sutartis, fiksuotam žaliavos kiekiui ir tai tiekdavo ukrainiečių, kaip sakyti, fermeriams, ūkininkams, jų organizacijoms įrangą, sėklas ir turėdavo susitarimų sutartis supirkti visą derlių. Tai va čia yra, kaip sakyti, grandinė susidėliota ant šito krašto didelis, kaip sakyti, procentas stovėjo. Lietuva jau jaučia pasiekmes. Taip, staigiai tai yra pasiekmės turbūt atėjo per dvi vietas, per du, kaip sakyt, kanalus. Tai yra pirmas momentas, mūsų kompanijos turėjo nemažai gamybos po privačia etiketė, tai reiškia gaminom Ukrainoje, turėjo sutartis, kur ukrainiečiai gamino po mūsų ženklus, sakykime, tos produktus, tai kaip ir alus, tie patys ledai. Tai, kaip sakykime, iš karto ir įsipareigojimai yra tiekimui ir su ta vadinama tokia, kaip sakyti, su brangos nutrūko grandinė. Toliau žaliavų klausimas taipogi, kaip sakyti, yra pakibęs. Kai kas, kaip sakyti, dar turi tam tikras atsargas, bet taip, viskas nutrūko labai staigiai. Didžiulė dalis Ukrainos eksporto keliauja į Aziją. Ar ši rinka, ypač skurdžiosios šalys, atsilaikys prieš vykstančius pokyčius? Ar vis dėlto Azijos žemynas, net ir būdamas toli nuo Ukrainos, gali pajusti stiprias šio karo pasiekmes? Čia išbalansuos pasaulio tam tikrą pusiausvyrą, nes atsiranda didelis deficitas. Kaip sakyti, dabar aišku, tame kontekste visus humanitarinės pagalbos, tai galbūt ne tie akcentai svarbiausi, bet be abejo tai išsibalansuos. Dabar kodėl dirbau su Azija, tai dėl to, kad pietus buvo jūrų uostai, tas pats Chersonas buvo vartai Juodąją jūrą. Juodoji jūra ir tos pačios arabų kraštai buvo paprasčiausiai geografiškai ir yra arčiau logistiškai, pavyzdžiui, negu mums. Tai jie tą rinką tiesiog ėjo dėl geros geografinės padėties, dėl sutarčių ir, tiesiog toks paradoksas, bet kai kurių mes ukrainietiškų žaliavų net neįpirkdavom, nes jos yra brangesnės negu Lietuvoje. Ir brangesnės dėl to, kad jų sutaupytos išlaidos logistikai tiekėjai, kaip sakykime, supirkėjai, didmenininkai galėjo pasiūlyti aukštesnę kainą jų, sakykime, fermeriams, ūkininkams ir jie sugebėdavo parduoti brangiau dėl geografinės padėties. Tai dabar tas situacija irgi išsibalansuos. O kiek šis karas verčia susimastyti apie maisto kaip nacionalinio saugumo svarbą, kaip garanto svarbą, ar ne? Čia šitoje vietoje gal aš pažymėsiu, kad tai iš karto ir atskleidžia, kad maistas yra nacionalinio saugumo klausimas. Jau pandemijos metu, COVID-19 metu, net ir Lietuvoje garsiai imta kalbėti apie tai, kad maistas yra nacionalinis saugumas. Ir tarp kita ko, gruodžio mėnesį Seimas patvirtino atnaujintą nacionalinio saugumo strategiją.
į kurią pirmą kartą buvo įtrauktas ir žemės ūkis bei maistas. Tai yra užtikrinti maisto tiekimo grandinės nenutrūkstamumą ir vėlgi užtikrinti, aprūpinti rinką žaliavomis, kas yra labai svarbu. Tai šioje vietoje, kaip matome, nereikėtų nuvertinti ir ypatingai vykus tokio masto krizėms, apie ką mes tikrai nesitikėjome, ar ne, kad gali vykti 21 amžiaus rėmuose, matome, kad maistas yra pirmoje vietoje. O kaip šis karas apskritai gali paveikti agromaisto politikos formavimą Europoje? Tai jis iš esmės turbūt į prioritetus dar labiau iškels, nes jeigu visos ES mastu Europa matė agromaisto sektorių kaip tą bazinį svarbų dėl pokyčių, žaliųjų kursų ir visų kitų, kaip sakyti, nesenų temų, tai turbūt ekstremaliom situacijom visada stiprėja pirmo būtinumo dalykai. Ir, kaip sakyti, jeigu tik tai atsirado COVID, pavyzdžiui, grėsmė, kas pirmiausia buvo išpirkta iš lentynų, tai kruopos, kaip pavyzdys. Tai realiai šaliai ir regionui, kai regionas jaučiasi saugus ir gerai gyvena, jis, kaip sakyti, kyla arčiau kosmoso, kaip sakyti, kai krizė iš karto arčiau žemės. Tai va čia turbūt ir prioritetas, mes truputėlį Lietuvoje buvom pakilę aukščiau nuo žemės ir turim grįžti prie tų bazinių dalykų ir juos nepamiršti. Daug kas buvo galvojama, kad tai yra savaime suprantami dalykai. Daug kas galvoja, kad yra baldų pramonė, yra agromaisto pramonė, yra siuvimo pramonė. Jinai yra, bus čia, kad jeigu būna, viskas ir taip ten neįdomu, nemadinga, bet tai atitrūkimas nuo žemės. Tai dabar, kaip sakyt, ekstremalioj situacijai turbūt mes mobilizavomės ir tie prioritetai trupučiuką aiškesni tapo. Tai. Ekspertai iš tikrųjų pastebi ir kitą dalyką, kad Rusijos karinė agresija Ukrainoje visapusiškai paveikė pasaulio maisto tiekimo grandines, dar ir dėl to, kad šalis atsisako rusiškos produkcijos, atšaukia eksportą į šią rinką. Agresorės lėktuvų, laivų kompanijos neįleidžiamos į vakarų valstybės. Kokią įtaką tai turės eiliniam parduotuvės vartotojui, eiliniam pirkėjui ir kokią įtaką tai turės verslui? Sunkus klausimas tame kontekste, kai dabar Ukrainoje, kaip sakom, kitom dalykus žmonės gyvena ir, kaip sakyt, kai matai, kad parduotuvė yra tuščia, uždaryta ir į ją, kaip sakyt, eidamas gali netekti gyvybės, tai toks labai sunkus klausimas, ką pas mus pamatys, kaip sakyt, žmonės parduotuvėse. Tai aš manau, pirmiausia, reiktų džiaugtis kiekvieną dieną, kad tu dar ją eini saugiai ir matai. Ir, kaip sakyti, jeigu mes matysim pabrangusias kainas, tai manau, bet tam kontekste tai bus pakankamai maža problema. Visada visuose kainų kilimuose problemos lygis priklauso nuo pragyvenimo lygio, tai jautriausios vietos mažiausiai pragyvenimą lygį turintys žmonės, pensinio amžiaus žmonės, pažeidžiami žmonės yra, jie tą pajaučia greitai ir, kaip sakyt, turim nepamiršti tom, ko turim pasirūpinti, o tie, kurie mes, kaip sakyt, turim iš ko gyventi ir galim eiti į restoraną, tai manau, kad labai nenukentėsim trupučiuką daugiau primokėję. Antras momentas, maistas aplamai, nes nepamirškim naują seną temą, mes kalbėjom apie maisto švaistymą. Ir maisto švaistymas irgi yra gero gyvenimo pasiekmė ir tada jis yra švaistomas, kada jis yra pigus. Tai, kaip sakyt, maistas yra vertinamas ir mes turbūt panašų karą dabar matom, kokį matė mūsų tėvai seneliai. Ir tėvai seneliai visada sakydavo tokią vieną taisyklę, kad, kaip sakyt, numeti duoną pakeldamas pabučiotorį. Tai manau, dabar mes, kaip sakyt, prieš mėnesį apie tai šnekėdami įkvėpėtus senamadiškumu, tai šiuo momentu tai skamba labai realiai. Ir manau, kad žodis maisto švaistymas, kaip sakyt, tampa tokia vieta, kurią galbūt kaip COVIDas daugelį dalykų išgydė, kai mes skaitmeninomės per COVIDą greituoju būdu,
taip maisto švaistimą turėtume sumažinti, nieko, kaip sakyti, neįdėję kažkokių nacionalinių pastangų. Jis turėtų įsispręsti kai kurioje vietoje savaime per sąmoningumo padidėjimą. Čia aš netgi papildyčiau Giedrių, iš tiesų maisto švaistimas, jisai visose valstybėse narėse yra vienas tokių prioritetinių inovacijų, galima sakyti, tematikų, kur kažkokios inovacijos laukiamos, diegiamos ir taip toliau. Ir tas pats Europos inovacijų ir technologijų institutas vieną iš savo tikslų kelia, kaip sumažinti maisto švaistimą. Tai visiškai pritarčiau Giedriui, kad jau esamos situacijos akivaizdoje mes taiga tą maistą visai kitaip vertiname, susidurdami ir matome, kad jos taiga gali visiškai nelikti. Tai tie dokumentiniai filmai, kurie iki šiol kuriami, rodomi kaip futbolo 10 aikščių užpildoma sumuštiniais ir išmetamais, reiškia, produktais lauk, tai manau dabar įgyja visiškai kitą atspalvį. Apie agro sektoriaus tvarumą arba bendrai apie tvarų gyvenimo būdą, pastarosius keletą metų kalbama garsiai, bet yra žmonių, kurie sako, kad kalbama garsiai dar ir dėl to, kad tai yra madingas reiškinys. Ar šių dienų kontekste tvarumo savoka jinai keičiasi? Jeigu taip paprastai žiūrėti, kaip mes dažnai taip kartais pakalbam, kai sakom, gyvenimo baziniai dalykai nesikeičia jau eilę metų, 100 metų ir panašiai. Tai galbūt tvarumas tai buvo šių laikų naujadaras, kaip sakyt, suformuoti problemą ir terminą. Jeigu taip buvo tyrimas nesenai toks paprastas padarytas ir jo rezultatai visai nenustebino, dabar tik galvoju, nenoriu sumeluoti, ar jisai Lietuvoje, ar jisai kažkokiose Europos šaly, kad įvertinus maisto tvarumą pasirodė tvariausiai elgiasi ir gyvena pensinio amžiaus žmonės. Ir jas, kaip sakyt, suvartoja 96% sakykime, produktų, nieko neišmeta. Ir viena iš priežasčių, aiškiai, tai yra jų žemos pajamos ir pragyvenimo lygis. Tai turbūt grįšiu prie to, ką aš anksčiau sakęs, tai jeigu pasakyti žodį žmogui tvarumas, kuris gyveno 50 metais, partizaninio karo metais, tai visi gyveno tvariai. Maksimaliai, kaip sakyt. Ir mes dabar kalbame apie tokius dalykus, kuriuos, sakau, vėlgi dėl gero gyvenimo buvom užmiršę. Kas yra tvarumas? Tai reiškia, kaip sakyt, suvalgyk, neišmesk, neniokok ir nešvaistyk, kaip sakyt, paprasčiausiai. Nešvaistyk dėl to, kad, kaip sakyt, neturėjo žmonės. Tai šiuo atveju dalis kartos, kuri ypač pragyveno tam tikrą nesaugumo periodą 88-94 metais, yra įaugęs tam tikras nesaugumo jausmas ir dalis mūsų kartos gyvena tvariai, nes jie yra tokie trupučiuką gąsdinti, kaip sakyti, nežinomybėje buvę, neapibrieštume buvę ir ta karta trupučiuką ir į bankus atsargiau žiūri, ir į paskolas atsargiau žiūri, ir švaistymą žiūri taip, kad, kaip sakoma, neišmesti, sakykime, nes tai yra brangu ir vargas išmokina žmonės branginti tai, ką jie turi. Ir tai yra, kaip sakyt, sakykime, tu turi branginti tai, ką tu turi. Tai aš manau, kad mes tiesiog žodį tvarumas dabar mes turėsime kaip tą patį žodį, kaip sakyt, naują žodį, bet seną tiesą, kuri pokario metais buvo elementari, tai reiškia tausojimas. O toliau mes turim vertinti maisto ir sektorių to pačiu, kaip sakyt, nes jisai kuria vertę, jis turi būti vertinamas. Bet kadangi paskutiniais dešimtmečiais maistas pasidarė pigus, prieinamas, lengvai nuperkamas, labai lengvai išmetamas, mes atėjome į restoraną užsakytą, sakykime, pavalgym, išėjom, kiek liko mums nerūpi, tiekėjas apmokėjo, restoranas pinigus gavo, o mes, kaip sakyt, pinigus išleidę nesiskundžiam savo ir nevargsta, kad 80% norėjo veltui. Čia yra nevertinimas, netausojimas ir tiesiog visos, kaip sakyt, grandinės švaistymas, jeigu taip paprastai žiūrint. Taigi, pasikartosiu, čia yra komforto, kaip sakyt, būsena. Ir turbūt, kad mes bijom, nenorim brangimo, bet brangimas privers taupyti, tausot. Gal mažiau reiks taupyti, kai mes tausosim, o tiem žmonėm, kurie tų pajamų neturi, jiems reiks padėti. O kokias ilgalaikės pasiekmes maisto grandinėms ir visai maisto sistemai gali padaryti šis karas?
Sunkus klausimas. Ilgalaikės tai be abejo persiskirstimas. Turbūt taip, mes dar kalbam apie karo eigą. Tai, kaip sakyt, žodis karas, jis dar nesibaigęs. Tai, taip sakyt, sunku sakyt, kai nėra pabaigos. Ir kai yra pabaiga, yra apibendrinimai. Tai apibendrinti turbūt dabar neįmanoma. O persiskirstimas, tai rytų vakarų persiskirstimas krypčių. Jeigu žiūrėti ne karinius dalykus, o tos krizinius laikotarpius, mes turėjom 98 metus Rusijos krizę, nukentėjo tie, kurie Rusijoje dirbo, bet kas įvyko, tiesiog visas mūsų rinkos persiorientavo į vakarus po tos krizės. Tada įvyko, sakykime, ta pati sankcijų, sakykime, periodas, tas pats sankcijų periodas, vėlgi, kaip sakyt, 14 metais, sakykime, sektorių nusuko nuo tos pačios Rusijos, o mes įėję buvom giliai. Labai daug skundėsi, daug kas dabar skundžiasi ir prisimena tos laikus, kai buvo pelningos rinkos ir dabar mes tokiuose mažiau pelningose dirbam. Kas įvyko, mes, kaip sakyt, mažiau uždirbom, bet persiorientavom dar kartą. Ir jeigu taip žiūrėti, mes būdami tokie truputėlį, kaip sakyt, sankcionuojami ir baudžiami, mes jau persiorientavom į tas rinkas kiek įmanoma. Bet vakarų Europą, tie patys vokiečiai, jie, kaip sakyt, ėjo į tą gilį į Rusiją. Žaliavos tiekėjai, vamzdis 1, dujų 2, rinka, gamyklos. Ir čia jie įlindo giliai, jie įlindo į priklausomybės ir dabar jeigu pasižiūrėsim į Vokietiją, dabar jinai pasirodė visų gražumu, kokiu kampu. Pirmiausia, žaliava, visa energetika, jie priklausomi nuo rusų, rinka pardavimų, jie priklausomi nuo kinų ir ginkluotės jie neturi. Ir jie dabar suprato, kurie įkliuvo, kaip sakyt. Jie tiesiog, kaip sakyt, pajungti prie 2 vamzdžių, priklausomi nuo pardavimų rinkos, nuo importo, nuo žaliavos. Ir jeigu kinai su rusais draugauja, tai labai lengva susitarti ir, kaip sakoma, prisukti 2 čiaupus. Tai reiškia, vienas pakelti kainą, o antras, kaip sakyt, pagazdinti, kad neturėsi rinkos. Ir ką daryti toje vietoje, tu esi priklausomas. Tai grįžtant, čia politikų klaidos ir tų politikų klaidų per tos 10-mečius čia daug yra ir tas negirdėjimas ES mastu, kaip sakyt, juokaudavo, sako, Lietuva yra vienos problemos šalis, apie Europos parlamente, apie ką kalba, tik apie Rusijos bėdą. Tai turbūt atėjo laikas, kai visi kažkokie atmintį turintys prisimins, kad šitos kalbos buvo ne paranoja, ne kažkokia baimė. Ir kaip sakyt, prisimins, kad jau kažkas sakė, kažką aš girdėjau prieš 5 metus, prieš 10, prieš 7, prieš 2 ir dabar pamačiau kažką realaus. Verslas mūsų irgi daug matęs, girdėjęs, jis visą laiką yra tokia taisyklė, kad jeigu tu su savo pardavimais, kaip sakyt, įeisi, pavyzdžiui, kad ir į vieną tinklą daugiau negu 30%, tave pradės valdyti. Tave pradės šantažuoti, tu turi derybų periodą, tu kuo daugiau, kaip sakyt, įlendi į vieną vietą, į vieną tinklą, tuo tu labiau priklausomas, tuo tu labiau bijai derybų, kad tave užspaus. Ir tada tu bijai netekti, tada tave galima, kaip sakom, paspausti. Tai visada egzistuoja ta, valkiota, bet žinoma visiems taisyklė, kad, sako, kiaušinių nereikia nešiuoti vienoje krepšį, tai rinkas turi būti diversifikuotos, tu turi dirbti su daugiau tinklų ir nelysti į tą didelį procentą priklausomybės. Tai kaip žiūrint iš verslo logikos, dabar kurėjo tos mūsų Europos valstybės, jos ėjo tas tokias, kaip sakyt, klasikinės bėdas, kurias, kaip sakyt, verslai kartais neįeina. Tai va tokie turbūt ir persiskirstimai, kad teks skausmingai persiorientuoti ir performuoti, nais biudžetai kitiem dalykam, visiems pokyčiam, naujų rinkų paieškai, visko bus, bet vienas dalykas bus laukia, tai pagalba Ukrainai dabar ir ateityje. Ir jeigu taip, kaip sakyt, turbučiuką, kas domisi istoriškai, reikia pasiskaityti Balkanų karo istoriją ir kas buvo po to. Ir kaip jie, kaip sakyt, ilgai atsistatinėjo ir turbūt gal teko keliauti su mašina per šiaurės Kroatiją, važiuojant prie Plitvicos ežerų ir matyti minuotus laukus šiai dienai, praėjus 20 metų ir tas, kaip sakyt, namus neatstatytus.
Tai toliau važiuojant kaiminė šalis atkreipė dėmesį turbūt, kiek yra pavardžių balkaniškų. Kai rinktinė žiūri aplinkinių šalių, šveicarų, kažkaip irgi tas pavardės galūnės visos Balkanų. Tai čia yra tokie dalykai, turbūt pasiekminiai, kaip sakė, daug dievė pasibaigus tam karui kuo greičiau. Iš tiesų, jūs tik paminėjote tokį labai svarbų ir šių dienų kontekste jautrų žodį pagalba. Ir aišku, situacija nėra ta, kad galėtumėm spekuliuoti kažkokiais ten skaičiais ar nuopelnais, bet ar po to pirminio šoko, kurį patyrė, žinoma, kiekvienas žmogus, bet patyrė ir agro sektoriaus dalyviai, ar ta pagalba ji yra apčiopiama, tokia, kokia turi būti, tikslinga, na tai, ką darom mes dėl ukrainiečių. Aš manau, dabar mūsų būsena primena tokią turbūt atmosferą, kurią paskutinį kartą jautėm 88-91 metais. Ta prasme, tai yra tas susivienijimas. Ir dabar daug žmonių daro, ką gali. Ta prasme, ir fabrikai dalina produkciją neskaičiuodami, deda pastangą žmonės negalvodami, kaip sakyti, neskaičiuodami. Ir rytų bloko šalys tai, ką darom, mes, Lenkai, matau, Vengrai, kaip sakyti, butus dalina, žmonės priima. Čia yra, kaip sakyti, mobilizacija. Tai čia yra daroma ir turbūt kiekvienas normaliai įdedantis pastangų jaučia, kad jis nepadaro, ką gali. Tiesiog nėra, kaip sakyti, tu negali tiek padėti, kiek reikia. Čia tas turbūt sunkiausia. O po tokių sukrėtimų, kiek reikia laiko rinkoms pasauliui sugrįžti į buvusias vėžes arba atrasti naujas vėžes, sukuriant naują stabilumą? Net sunku taip skaičiais atsakyti. Kaip sakyti, priklauso nuo alternatyvų. Be abejo, turbūt taip, jeigu mes druska yra kasama tik tai, kaip pavyzdys Ukrainoje, pagrindinė šalis, tai, kaip sakyti, yra vienas klausimas, metalai visais laikais iš tų kraštų, sakykime, važiuoja. Aišku, pakuočių gamintojas pakuotę, jeigu dirbo užsakinėje Ukrainoje, ją gali pakuotę padaryti ir europietis savotiškai. Atsistatymas toks kai kurių dalykų gana greitas, bet jeigu taip žiūrėti ekonomiką, valstybę ir kartą, tai jau yra, kaip pavadinkim, dabar mes turim jau karą patyrusią kartą. Tarp prasme, jos nebuvo, jinai atsirado. Ir tai yra, kaip sakyt, naujos kartos atsiradimas, kuri visa dar bus, kaip sakyt, 20-40 metų vadinama karta, ta prasme, karo karta. Tai jeigu mes turim savo tėvus, kurie, kaip sakyt, praėjo karus, Sibiro tremtis, jie visą gyvenimą kaupė atsargas maisto, jie pirkdavo ir dabar tebeperka, kaip sakyt, kaupė atsargas. Ir juokingai atrodo kartai, kaip sakyt, kuri to nemačius. Ko mus kiekvieną gali pamokyti šitą situaciją, kai vieną rytą mes atsibudom kitokiam pasauly, negu užmigom vakare? Na, manau, nes daugelis gyvenom, kaip čia pasakyti, stabilume. Stabilumas duoda tokią keistą jausmą turbūt, kad visa tai, kas yra kaip savaime suprantama. Kai tu turi pajamas, turi karjerą, turi atostogas, turi šeimą, turtą, automobilį, augančias pajamas, tu visą laiką sveikas, įsitikinimas atsiranda toks, kaip sakyt. Ir turbūt, kaip sakyt, daugelis žmonių, kurie yra ir jauni, ir kaip sakyt, aktyvūs, na, man visą laiką turbūt pasako, staiga, kai žmogus gauna, pavyzdžiui, traumą, netyčia, vieną dieną trauma atsitinka. Tu atsiguli į ligoninę ir tu pamatai,
kad yra kita realybė, kad ligoninė yra pilna ligonių, turinčių lygų ir staiga tu žiūri pro langą, tu matai tuos žmonės, kurie gyvena tą gyvenimą, kurį tu gyvenai vakar ir tu supranti, kad tu jau nesi tame lauke ir tu supranti apsidairęs ligoniniai, kad tu kitoj realybėje gyveni. Ir tai reiškia, mes tiesiog, kaip sakyt, gerai gyvendami mes pamirštam, kad yra labai daug pasaulių, kaip sakyt, šiuo momentu vykstančių. Vieni žmonės gyvena kovodami su, kaip sakyt, nepagydomom lygom, kiti su pagydomom lygom, treti netekę artimųjų, kiti gyvena komfortiškai tiesiog. 5 gyvena 70 metų žmogus visą gyvenimą gyveno sistemoje, turi 200 eurų, galvoja, kaip jam pragyventi. Jis neturi galimybių nueiti, pakeisti darbą, susigrąžinti sveikatą. Tai turbūt šitas karas vieną dieną, tą kartą, kur gyveno komfortiškai, staiga visus pastatė per vieną dieną į tą situaciją, kad tu supranti, kad tai, kas buvo, jau nėra, kad tu gali visko netekti šiandieną. Ir tada kiekvienas greitai permąstė, turbūt kaip yra pasakoma, kada yra situacijos gyvenime, kai tau gyvenimas praeina visas per vieną akimirką. Tai reiškia, kiekvienas greitai įvertino, kad yra šeima, kad yra jo turtas, kad jo yra viskas. Ir tai yra viskas laikina. Ir kad, kaip sakė, tu turi tą momentą, kad, kaip sakoma, gali nieko neturėti. Ir žmonės karo atveju, tos kartos, kaip sakyt, gyveno va tame visame, kaip sakyt, turėjime laikinumo jausmo ir, kaip sakyt, reikia išmokti gyventi laikinai, šią, kaip sakoma, diena, branginti kasdienius dalykus, ką tu turi, branginti sektorių, kurį tu turi, kaip sakyt, jau mes iš sektoriaus prizmės turim ir turbūt daugelis išmoko ir perėjo į gyvenimą trumpalaikį ir pradėjo vertinti tai, ką turi ir suprato, ką turi. Nes mes žinom, tiesiog kaip palyginčiau, darbuotojas, kartais darbdavys skundžiasi, sako, darbuotojas visą turi komforto paketą, eina pas kitą darbdavį, tik tada, kai eina pas kitą darbdavį pasitikrinti, o ką gali gauti daugiau, paaiškėja, kiek jis daug turi. Tai mes pasitikrinom, kiek mes daug turim, kiek mes galim netekti. Ir tada, kai tu supranti, kad tu turi daug, tada tau atsiranda noras ir padėti kitiem. Čia šioje vietoje dar pridėčiau, papildyčiau Giedrių iš savo pusės, kad buvo klausimas, o kaip pasaulis, kaip greitai rinkos atsigaus, ar jos atsigaus. Aš tai sakyčiau, taip, pasaulis jau niekada nebebus toks pat, net jeigu ir sulauksime teigiamesnės pabaigos, pasaulis iš esmės bus išmokęs pamoką, tikėkime, kad mes pamoką išmokom, klausimas dar kokia kaina bus tos pamokos. Kitas dalykas, jeigu iki šiol kūrėsi startuoliai, kurie, tarkim, kūrė technologijas, kad šaldytuve esantis stalčius informuotų apie gendantį produktą, ar ne? Tai galbūt dabar atsiras startuoliai, kurie kūrus technologijas, kaip išlaikyti ilgiau kokybišką, sveiką maistą, kaip mobilizuoti, ką daryti tokios krizės atveju, kai kažkas atsitinka, kaip technologijos gali pagelbėti ir sutelkti pastangas mobilizuotis. Kitas dalykas, užbaigiant, norėčiau realią situaciją dar pasakyti tokią. Labai neseniai vyko diskusija Žemės ūkio ministerijoje dėl valstybės planuojamo kaupti maistinio rezervo. Ir buvo tiesiog tariamasi su socialiniais partneriais, su interesuotomis visomis pusėmis, reiškia, kokiomis kainomis valstybė galėtų tą rezervą įsigyti, sukaupti, ko jai reikia, kokios yra sąlygos. Ir, žinot, sėdėjome prie stalo ir verslas, kaip aš tai pasakysiu, čia truputėlį maivėsi, ar ne? Tai gal čia tas netinka, gal taip, o kaip čia dabar užtikrinsit, o mes nedarysim šito, o gal šito. Ir aš manau, šiandien dienai pasikeitė apskritai visų požiūris ir į tą maisto rezervą, kurį būtina užsitikrinti valstybėje ir beje toliau yra ruošiama. Aš tikiu, kad jisai bus efektyviai ir teisingai paruoštas, kad
mūsų taipogi krizinio kažkokio tai laikotarpio būtų galima turėti atspirtį. Ačiū Jums labai, kad dalyvavot tokia nepaprasta tema diskusijoje, ar ne, ir ramybės pasauliui ir ramybės visiems mums. Dėkui. Taip, ačiū labai.